Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. O šalia manęs stovi Katažinos mokinės. Katažina pati jau sėdi labai neramiai, nes tikrai Katažina žinau, kad yra labai sunkus momentas, bet turbūt dvigubai sunkesnis šioms dviems dalyviams, kadangi iki superfinalo tik tai vienas žingsnelis. Leiskite priminti, kaipgi Katažina išskirstė savo procentus savo finalininkėm. Eglei jį skyrė 70%, o Gretai skyrė 30%. Brangi Katažina, ar galėtumėt pabandyti įsivaizduoti, kaip šį vakarą balsavo televizijos žiūrovai? Kaip jie suskirstė savo balsus? Aš nepriimsiu tokias atsakomybės. Aš tik vieną žinau, kad ir viena, ir kita muzikuos. Ir aš to nuoširdžiai linkiu. Ir jokia iš jų šį vakarą nebus pralaimėtoja. Jūs abi dvi laimėtojas. Ir, na, mano balai tai yra... Tik dalyti, o iš tikrųjų jūs užkariaujat visą Lietuvą, visus televizijos žiūrovus. Ir ta, ką nulems žiūrovai, ką jie jaučia, ko gero, viską ir nulems. Tai aš ir viena ir kitai tiesiog noriu palinkėti nuoširdžiai sėkmės, didžiulės ir nesustoti tik tai gink Dieve muzikiniam keli. Prašau, ir vienos, ir kitos. Taip, supratome, kad Katažina išsisuko nuo tiesaus atsakymo į tikrai sudėtingą klausimą. Taigi, kaip balsavo televizijos žiūrovai? Kaip jie sprendė? Kas turi keliauti į Lietuvos balso superfinalą? Televizijos žiūrovai lentelę jau pamatė, jūs, mielosios, jos dar nematėte. Taigi, čia dabar bus visos emocijos. Žiūrovai balsavo... Taip, vienai dalyviai 34%, kitai dalyviai 66%. 34 atitenka Eglei, Gretai 66% visų žiūrovų balsų. Taip, tačiau tai dar ne pabaiga. Tikrai dar ne pabaiga. Kuri iš jų keliaus į superfinalo, kol kas yra dar tikrai labai neaišku. Aš nežinau, gal reikėtų leisti pafantazuoti... Pavyzdžiui, Arūnui Valinskui, kaip jūs galvojat, kokie bus bendri rezultatai? Kortos visiškai sumaišytos. Jis jau viską suskaičiavęs seniai. Aš galiu pasakyti, kad paklausėt ne to žmogaus, aš žinau, kas patekė. Gerai, tada sustokit, Inga, jūs pasakykite, ką jūs galvojat. Visiškai neskaičiuoju, aš nemoku skaičiuoti, man su matematika blogai. Bet čia yra labai gerai. Bet... Dieve, kaip tai yra gerai. Galiu spėti iš lempos, absoliučiai. Eglė, aš taip norėčiau, ir tegul tai būna. Labai paprasta, jinai gavo daugiau balsų iš mokytojų. Palaukit, nu jūs neatverskite visų kortų, intrigos nelieka. Gražinam atgal. Gražinam. Nieko nebuvo. Jūs nieko nemanot? Ne. Ne. Gerai, o Donatai, gal jūs žinot, kas gali jausti saugesnė šiandien? Gal Greta? Čia toks Donatos būtų pamąstymas. Gerai, brangų žiūrovai, mes visai netrukus sužinosime, kuri iš šių merginų keliaus į superfinalą. Galbūt tai bus Greta, kuri visus sužavėjo savo artistiškumu, o gal tai bus Eglė, kuri savo balsu atrodo gali sugriauti pačią storiausią sieną. Taigi aš noriu pasakyti, kad bendri rezultatai yra štai tokie. 52% ir 48%. Ir tik viena keliauja į superfinalą. 52% visų balsų šį vakarą atitenka Eglei. Taigi 48% ir show must go on. Show must go on. Ir mes tikrai tikimės, kad tavo show
nenustos drebinti scenos, o kad mus prisimintum, mes dovanojame fantastiškas dovanas, tai yra skrydis su Air Lituanica, žinoma, Euronics belaidė kolonėlė bei dovanų kortelė. Ačiū už tavo artistiškumą, ačiū už tavo pačią gražiausią šypseną. Ačiū, kad buvai. Bėk atsisveikinti su savo mokytoju. Labai tikiuosi, kad tu nenusiminėjai ir tavo šypsena niekuomet nedings. Tu esi tikrai verta didžiosios scenos. Tik būk gera, nepamesk tą, ką turi. Nepamesk ir priimk visas pastabas, ne tik mano, visų mokytą. Aš manau, kad tau didžiulė dovana jau nusišypsojo, kaip patekai Lietuvos balsą. O aš labai džiaugiuosi, kad galėjau prisidėti ir pabendrauti ir padainuoti. Sėkmės tau labai. Pribėgau.